Šį vakarą info studijoje matysite. Šiauliuose atidarytas regioninis karjeros centras. Daugiausiai šviežios kiaulienos yra parduodama prekybos tinkle Norfa. Šiaulių miesto renginys bėgimas kėlimo tupimo taku Runway Run 2024. Šiauliuose atidarytas regioninis karjeros centras. Jis apjungia savivaldos mokyklų ir socialinių bei verslo partnerių profesinio orientavimo veiklas, siekiant efektyvių plataus profilio profesinio orientavimo paslaugų, karjeros ugdymo, profesinio veiklinimo, informavimo ir konsultavimo. Tai yra svarbus žingsnis ne tik tai Šiaulių miestui, bet ir visam regionui. Aš esu įsitikinus, kad tokių centrų atidarymas lemia sėkmę. Ne tik tai miesto, ne tik regiono, bet ir valstybės, todėl kad nuo mūsų stiprybė priklausys nuo to, kiek žmonių Lietuvoje ar Šiauliuose norės likti, kurti, dirbti, o besikeičianti darbo rinkai, jinai vis tiek diktuoja, kad mums reikia ir atnaujinti savo įgūdžius, o kitą kartą įgyti naują kvalifikaciją ar naują kompetenciją, prisitaikyti prie tų ateities darbo vietų, tiek susipažinti, koks yra poreikis. Visų pirma, yra svarbu žinoti, koks yra poreikis, kokių darbo vietų reikės ir reikia šiam regionui. Na ir tada atliepti jį, kaip padėti susikurti šiuos įgūdžius reikėtų žmonėm, kurie nori dirbti čia. Tai man atrodo, kad yra labai svarbi sinergija tiek užimtumo tarnybos, tiek profesinio rengimo centro, apskritai savivaldybės ir ministerijos požiūris. Šiuolaikinėje rinkoje, jeigu nori išlikti aktualus, realizuoti save ar per individualią veiklą, kad darbdaviai norėtų tave įdarbinti, reikia mokytis visą gyvenimą. Tai ir suteikia karjeros centras. Naujovė, kuri atsirado su regioniniais karjeros centrais, tai yra veiklinimo paslaugos, kurios yra neįmanomos be darbdavio. Idėja yra, kad mes ne tik šnekame, kad štai yra kažkokia teorinė profesija, bet iš tikrųjų turime susitarimus, turime darbdavius, kurie sutinka priimti jaunuolius, pasibandyti, na, kasgi čia ta profesija. Galbūt paaiškės, kad tavo svajonių darbas, nes daug moka ir tau atrodo, kad tai labai įdomu, paaiškės, kad tai yra visiškai neįdomu, nuobodu tau ir galbūt svarstytum rinktis kažką. Tai matom čia kaip esminį tokį momentą. Tas pats ir yra su mokymo paslaugų teikėjais, kad aš galbūt norėjau mokytis, bet nuvykęs pas mūsų partnerius, mokymo įstaigą, sakau, ne, tai ne man. Tokia pasibandymo tiek pas mokymo teikėjus, tiek pas darbdavius paslauga, aš sakyčiau, didžiausia inovacija mūsų šiuo metu turima ir tikrai net ne Lietuvos, bet girdžiu jau net ir Europos lygmenių partnerius domina. Lietuvos Respublikos užimtumo tarnybos įsteigtas Šiaulių regioninis karjeros centras yra jau šeštasis Lietuvoje. Jis aptarnaus visą Šiaulių apskritį. Karjerose paslaugos teikiamos visų amžiaus grupių žmonėms, taip pat ir užimtumo tarnyboje neregistruotiems klientams. Jau daugiau kaip metai iki šios datos veikė bandomasis pilotinis projektas, kuris buvo finansuojamas Europos Sąjungos lėšomis. Jis buvo įgyvendinamas užimtumo tarnybos kartu su Švietimo mokslo ir sporto ministerijos profesinio orientavimo institucijomis. Ir įvertinus visą tą darbo patirtį, užimtumo tarnyba toliau užtikrins testinumą to vykdyto projekto ir nuolat veiks visoje Lietuvoje 14 regioninių karjeros centrų. Karjeros centre konsultacijos teikiamos ne tik jaunimui profesinio orientavimo ir profesijos pasirinkimo klausimais, bet ir vyresniems asmenims, kurie nori keisti savo profesinę karjerą. Norintys turi galimybę taip vadinamai pasimatuoti profesiją ir įsitraukti į savanoriškas veiklas. Šiame procese integracijoje į darbo rinką dalyvauja 4 šalys, tai yra jaunas žmogus, karjeras, profesinė mokymo įstaiga ir darbdavys. Ir aš manau, kad mūsų visų 4 šalių bendras ir vienintelis tikslas, kad asmuo integruotųsi ne tik į darbo rinką, dirbtų, uždirbtų, oriai gyventų, bet ir atrastų save. Mes taip pat priimam žmonės, priimam mokinius, prisiliesti prie mūsų profesijos, prie konditerijos ir pamatyti, ar jie norėtų dirbti šitoje sferoje ar ne. Šiaulių karjeros centre dirba 4 karjeros specialistai ir vienas veiklinimo koordinatorius. Klientams organizuojamas profesinis informavimas bei konsultavimas, veiklinimas, šešėliavimas, vedomos grupinės ir individualios konsultacijos karjeros planavimo klausimais.
Kas antras kilogramas Lietuvoje paskerdžiamos šviežios kiaulienos yra parduodama prekybos tinkle Norfa. Yra daug priežasčių, kodėl verta rinktis Norfose parduodama kiaulieną. Viena pagrindinė – mėsos šviežumas. Mes turime duomenis, kiek iš viso kiaulių buvo paskersta ir mes puikiai žinome, kiek mes paskerdėm. Tai, sakysim, iš šito duomenų remintis, tai galim teigti, kad plius minus kas antras kilogramas Lietuvoje paskerstos kiaulienos yra parduodamas Norfoje, šviežios kiaulienos. Pagrindinė, manau, priežastis tai yra iš tikrųjų kiaulienos šviežumas, nes į mūsų Norfos parduotuvės ta kiauliena patenka plus minus po paros laiko, gal netgi greičiau negu po paros laiko. Ir, sakysim, pirkėjas parsinešęs namo turi galimybę dar šiek tiek, vadinkim, šaldytuvėje palaikyti. Nepaslaptis, kad produkcija ilgiai užsilaikytų, dažnai naudojamos dujos. Tai dar viena priežastis, skatinanti rinktis kiaulieną iš Norfos. Čia produkcijos pagaminimui dujos nenaudojamos. Kai būna fasuota kiauliena, dažnai būna, kad iš tikrųjų tai, kad jinai ilgiau užsilaikytų, yra naudojamos dujos. Mūsų atveju faktas, kad mes jokių dujų nenaudojam. O kai dujos naudojamos, vis tiek jos, sakysim, ta mėsa įgauna tokį, vadinkim, dujų prieskonį. Pigumas ne visada lemia kokybę. Norėdamas pigiau, pirkėjas dažnai nusiperka dalį vandens. Į parduotuvės išvežioja pucelės, tai jų injektuoti, tai yra išvirkšti vandens praktiškai tikimybė yra neįmanoma. Nu, sakysim, aišku, kad kartais pirkėjai maišo, nes nusiperka vakumuotą mėsą, gali netgi ir pas mus, pavyzdžiui, kai mes akcijas darom, bet tai yra tikrai ne iš mūsų skerdyklos, kai jinai yra išpjaustyta, kad, nu, pavyzdžiui, kaip ir sprandinė, iš dažniausiai tai būna iš užsienio atvežama ir faktas, kad būna pigesnė, bet tas pigumas šiaip savo neatsiranda, jinai būna injektuota. Parsinešę supakuotą produkciją indelyje, kartu parsinešame ir daug plasmasės. Mūsų atveju, jeigu perkate mėsą vitrinoje, jums įpakuoja į maišelį, kuris sveria 1,6 gramų. O jeigu jūs perkate pakuotą mėsą indelyje, tai jo svoris yra 22-25 gramai. Tai reiškia, kad jūs į namus atsinešate 15 kartų daugiau plastikinių šiukšlių. Ir faktas, kad, nu, suprantame, kad nupirkę, kad pusę kilogramo nupirkę, jūs iš tikrųjų užteršiate gamtą 15 kartų daugiau. Ir kaip taisyklė dar, nu, ne 100% aš tai galiu teikti, bet kadangi tie indeliai būna riebaluoti, tikimybė perdirbimo yra labai maža. Prognozuojama, kad kiauliena artimiausioje ateityje gali šiek tiek pigti. Šiandien dienai tai yra gana aukšta kaina. Ir manyčiau, kad augintojams šiuo metu yra geras laikmetis ir šiuo metu pačios kiaulienos, vadinkim, yra galbūt pusiausvyra jau dabar, bet prieš tai buvo šiek tiek trūkumas. Ir kai tik tais kiaulienos pasidarys perteklius, jeigu pasidarys perteklius, tada aišku, savaime suprantama, kaina pradės mažėti. Įmonė kiaulienos skerdimu užsiima jau apie 20 metų. Procesą kontroliuoja nuo atvežimo iki patekimo į parduotuves, tad gali sukontroliuoti visus procesus, neprarandant laiko. Tai yra produkcijos šviežumo. Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų aviacijos bazėje 2024 m. balandžio 13 dieną vyks vienas unikaliausių bėgimų Lietuvoje – Šiaulių karinio aerodromo kilimo tupimo taku Runway Run 24. Šio bėgimo tikslas priminti, kad esame stipriausio karinio alijanso NATO dalimi jau 20 metų. Šeštadienį, balandžio 13 dieną, laukiame visų norinčių dalyvauti karinių oro pajėgų aviacijos bazėje, jau tradiciniu tapusiu bėgime. Tai Runway Run 2024, tai renginio metu turim du jubiliejus, minėsime NATO 20-mečio sukaktį. Ir pats renginys, pradėtas 2012 metais organizuoti, tiesa, du metai buvo praleisti dėl COVID-o, tai jisai yra 10-as. Oro uosto vartai atsivers 10 valandą ir kaip kasmet renginys prasidės su oro policija vykdančiais naikintuvais.
laukiame virš 10 tūkstančių dalyvių. Taigi programa. Nuo 10 valandos bus atidaromi vartai. Visi dalyviai bus laukiami prie aviacijos bazės. 10 valandą pasirodo DJ Giovanis. 11.50 vyksta išvykimas į starto vietą. 11.45 vyksta sportas visiems masinė mankšta. Ir 12 valandą didysis startas. 13 valandą pasirodo Gian. Ir renginio pabaiga 14 valandą visi dalyviai bus kviečiami pasivaišinti bandelėmis bei arbata. Viso renginio metu galėsite pamatyti karinės technikos ir ginkluotės ekspoziciją, taip pat mūsų NATO sąjungininkų, kurie šiuo metu atlieka Baltijos šalių oro policijos misiją, naikintuvus. Tai tikimės pakankamai didelės ekspozicijos ginklų ir turėsite galimybę tiek pabendrauti su kariais, tiek prisiliesti prie mūsų naudojamos technikos. Norim pristatyti numerėlį bėgimo. Kiekvienas dalyvis, kuris bėgs 3 km distanciją, prieš bėgimą gaus iš savanorių va tokius numerėlius. Šie numerėliai kiekvienas turi vienodą žymą, tai NATO 20-metį, žyminti progą ir tikimės, kad jo renginys dar labiau sustiprins mūsų bendrystę. Kviečiame visus dalyvauti. Visus dalyvius veš autobusai. Autobusai bus pažymėti specialiomis žymomis. Visi dalyviai galės atvykti ir su automobiliu. Tam bus paruoštos stovėjimo vietos. Paspirtukai ir dviračiai taip pat turės savo vietas. Dalyviai, kurie lankėsi renginyje praeitais metais, turbūt atsimena, kad parkavimui buvo skirta visa aviacijos gatvė, tai tikimės išlaikyti tą pačią sistemą ir šiemet. Abiejose kelio pusėse bus numatytos vietos, kur bus galimas parkavimas, o parkavimas bus galimas per visą gatvės ilgį ir sužymėtos vietos, kuriuose autobusai susirinks renginio lankytojus. Bėgimo numeriai bus dalinami nuo 11 valandos. Renginio organizatoriai rekomenduoja apsirengti patogiai, dėvėti bėgimo batelius ir būti pasiruošusiems, jei netikėtai sulauktume lietaus. Visų laukiama su gera nuotaika ir energija. Socialinės kortelės nauja paramos nepasiturintiems gyventojams teikimo tvarka įsigaliojusi šiais metais. Anksčiau gyventojams parama buvo dalinama ilgo galiojimo maisto produktais ir higienos prekių paketais. Dabar gyventojai gauna korteles, į kurias lėšos pervedamos 4 kartus per metus. Prasidėjo naujas programavimo laikotarpis. Šita parama yra europinė parama. Tai yra atsirado galimybė Europos komisijos ir parlamento reglamente tiesiog valstybei nariai pačiai nuspręsti, kokį variantą iš paramos teikimo modelių jinai norėtų toliau turėti. Tai reiškia arba toliau dalinti fizinius paketus nepasiturintiems gyventojams, arba yra galimybė turėti socialinės korteles. Lietuvos valstybės sprendimas buvo toks, kad mes turėsime socialinių kortelių sistemą ir leisime žmogui pačiam keliauti į parduotuvę ir įsigyti tai, kas jam atrodo yra jam tuo metu reikalingiausia. Ir ne tik įsigyti maisto produktus, bet tuo pačiu įsigyti, jeigu yra poreikis, ir kitas prekes. Tai tos kitos prekės, tai visos prekės gali būti. Tai gali būti higienos prekės, kūdikių prekės, buities įvairios prekės ir panašiai. Šiuo metu Lietuvoje jau yra išdalinta daugiau kaip 70 tūkstančių socialinių kortelių. Pati Sveikatos apsaugos ministerija šių pokyčių pradžią laiko iš tiesų sėkminga ir sklandžia. Startuojant yra įvairiausių tų iššūkių, yra tų nežinomybių, bet iš tikrųjų aš manyčiau, kad startas yra visiškai neblogas. Taip, yra, sakykime, kažkurių tai niansų, administracinių ir panašiai, bet iš esmės iš tiesų startavom, tos kortelės žmonės pasiekė, lėšos kortelės taip pat pasiekė žmonės, tai tas pirmasis ketvirtis, vat kaip tik lėšų pervedimas pasibaigs jau pilnai kitą savaitę, žmonės, bent jau nemaža dalis, jų džiaugiasi, kad jie gauna patys kortelę, nu ir ta prasme, mes nestigmatizuojam žmogaus, yra jo laisvė pasirinkti patį prekybos tinklą, į kurį jisai norėtų eiti apsipirkti, jau pagal jo pačio nustatytus kriterijus, taip pat įsigyti tai, kaip ir minėjau, ką žmogus nori įsigyti arba tuo metu jam labiausiai reikia. Socialinės kortelės paramos gavėjams dalinamos visose šalies savivaldybėse. Paramos gavėjai turi atitikti ir tam tikrus kriterijus.
Tai vienas iš pagrindinių kriterijų, ką turi atitikti žmogus, tai vienintelis yra vidutinės mėnesinės asmens pajamos. Tai reiškia, 2024 metais žmogaus pajamos neturėtų viršyti ne mažiau kaip 264 eurų per mėnesį asmeniui. Tai vėlgi vertinama yra kiek asmenų šeimoje, namų ūkyje. Taip, tai vertinamos viso namų ūkio pajamos, vadovaujantis piniginės paramos įstatymo nuostatomis. Bet kiekviena savivaldybė taip pat taiko ir išimtinius atvejus. Tai reiškia, kada pajamos ir gali viršyti tuos 264 eurus, bet ne daugiau kaip 440 eurų asmeniui per mėnesį. Tai tie išimtiniai atvejai dažniausiai yra tipiški visose savivaldybėse. Tai dažniausiai būna seniorai, neįgalūs asmenys, vieniši tėveliai auginantys vaikus arba daugiavaikės šeimos. Žmonės pirmiausia turi kreiptis į savo vietos savivaldybę arba seniūniją pagal gyvenamąją vietą ir tiesiog reikia rašyti prašymą šiai paramai gauti. Tai tą galima padaryti dviem būdais, kaip ir sakiau, arba fiziškai atvykus į vietos savivaldybę seniūniją arba per paramos šeimai informacinę sistemą. Parama į socialinės korteles skiriama iš materialinio nepritekliaus mažinimo programos lėšų. Atrodė, kad Kauno meras Visvaldas Matijošaitis pirmadienį galėjo kelti šampano taurę, kai pasklido žinia, kad galiausiai turbūt bus parduota Vičiūnų gamykla Rusijoje. Tačiau antradienį naujas skandalas, kai paaiškėjo, kad viena iš Vičiūnų grupės įmonių į gamyklą Kaliningrade vežė sankcionuotas prekes, kurias galima naudoti ir karo lauke. Ar dar galima pasitikėti Matijošaičiu? Ar jau skelbti valstybės priešų? Ar nelemtoji gamykla Kaliningrade bus galiausiai parduota? Ir kodėl Kauno meras toks populiarus? Laidoje Alfa Taškas aiškinasi Seimo narė Dovilė Šakalienė ir marketingo konsultantas, ekspertas Giedrius Juozapavičius. Ponia Šakalienė, nuo jūsų pradėkime dar telefonu, kai kviečiau į laidą kalbėjome, jūs sakot, jeigu kalbant apie Vičiūnų fabriko pardavimą Kaliningrade ir apie tai, kokios dabar tuos naujienos eina ir apie tai, kad čia 2 metus jau žada Matijošaičiai parduoti, bet vis neparduoda. Jūs sakot, kad jūs ir dabar netikit, kad tas fabrikas, tam gamykla bus parduota. Kodėl? Na tai jeigu mes pasižiūrime visą įvykių chronologiją, kiek kartų buvo apie tai kalbama, per jau daugiau negu 2 metus ir vis dar tas procesas neįvykęs, tai yra na, vis kažkokia tai tariama naujiena išeina ar ne, na štai mes nusprendėme išeiti, štai mes kažko tai ten ieškome, štai gal atsirado pirkėjas, bet vien pasižiūrėjusi skaičius, tai 23 metais Vičiūnų grupės pajamos Rusijoje siekia beveik 500 milijardo eurų. Tai jeigu pasižiūrėti apskritai, tai yra rekordas pajamų per visą įmonių gyvavimo laikotarpį. Ir jeigu mes pasižiūrėsime konkrečią įmonę, naudingiausia šitos grupės įmonė yra Vičiūnai Rus, kurios pajamos buvo beveik 200 milijonų eurų 23 metais. Tai na, yra auksinius kiaušinius dedanti višta. Atrodo, kad pono Matijošaičio požiūris į Rusijos vykdomą agresijos karą Ukrainoje taip pat yra. Na, turbūt nėra ką daug komentuoti. Tai šioje situacijoje aš tikrai nemanau, kad kokie nors dideli pokyčiai bus, kas yra labai liūdna, kad tai nėra vienintelė tokia įmonė ir nors mes turim labai daug įmonių, kurios na, kažkaip tai ne tik, kad vertinant iš patriotinės vertybinės pusės supranta situaciją, bet iš geopolitinės pusės vertinant suvokia, kad finansavimas agresoriaus, kuris labai sėkmingai gali subombarduoti tavo gamyklas ir sunaikinti tavo verslus, tiesiog yra savižudiška strategija. Tai dalis verslų taip nevertina ir dalis visuomenės, ko net trečdalis visuomenės nemato jokios problemos, jeigu verslas vykdo veiklą Rusijoje ir dalis verslo vis dar tą tebevykdo, o kai kalbam apie sankcijų apėjimo mechanizmus, turbūt vėliau kalbėsim, tai žmonės aktyviai tam panaudoja fantaziją įvairiose Europos šalyse, o taip pat ir transatlantiniam kontekste dėja visą tai dar vyksta. Eta Plius. 5 žingsniai iki tavo miesto naujienų. Pasirink savo miestą. Artėjančiose prezidento rinkimuose nauji lyderiai. Blangus Lietuvos gyventojai. Apsisprendžiau ganti tatuoti į gyvenimą. Skirkite 1,2% savo GPM mamų unijai ir balsuokite už vėžio pakirstus būsimus prezidentus. Tu išlikai, kai slėgi sunkus vargų laikai.
Į vieną giją susipinus, skambėk lengvai ir sutartingai, plačiai, tvirtai, galingai. Šį pavasarį dainos šimtmečio istorija ansamblio Lietuva programoje per amžius. Vienytis kviečia. Daugiau informacijos ansamblis Lietuva LT. Bilietus platina Bilietai LT ir Ticketmarket LT. Vaiko rytojaus nepalik rytojui. Pastebėjai galimą vaiko teisių pažeidimą, skambink 8800 10 800. Sveiki, paskambinote į vaiko teisių liniją. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda krovininius automobilius, vilkikus, puspriekabės ir specialią techniką. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsargines dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Išnuomoja specialią įrangą vilkikų buksiravimui. Išnuomoja administracinės patalpas biurams ar komerciniai veiklai. Yra įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Po antradienio netikėto šilumos temperatūra nukris. Naktį iš antradienio į trečiadienį prognozuojama be kritulių. Termometrų stulpeliai sieks 15 laipsnių šilumos. Vėjas nestiprus, pietryčių krypties 1-2 metrų per sekundę. Trečiadienio rytą sulauksime saulės. Termometrų stulpeliai pakils iki 16 laipsnių. Pietų krypties vėja keis vakarų. Vėjo greitis nuo 2 iki 5 metrų per sekundę. Vakare vėjo gūsiai stiprės iki 11 metrų per sekundę. Termometrų stulpeliai kris iki 9 laipsnių šilumos.